Čmilytė. Jo, bet matot, yra vienas dalykas, juk Juknevičienė, kai kiauksi, tai rezultatas bent yra. Šita, kai kiauksi, tai nesupranti, ko kiauksi, žinai. Tai jinai, kaip šiandien pasakė, kad mes nežinom, kokis yra programinės dalykos, tai aš arba įsivaizdu, arba šitas žmogus, nu, yra antiek kvailas, nu, leisiu savo pasakyti, antiek yra visiškai kvailas, nu, ne, arba jinai neskaito, arba jinai tiesiog galvoja, kad yra tauta antiek kvaila ir galim šis tyčiotis. Nu, aš niekaip, nu, tikrai niekam nesuprantu. Aš, va, pavyzdžiui, mes atlikome dabar va tyrimą, tai, kad jūs, Rūta, žinote, iki Igničio privatizavimo, Igničio skola už tą gavome, mes matome, bet ten ar 500 milijonų turėčiau lapo parodyčiau. Žinot, spėkit, kiek dabar Rūta yra Igničio skola šiuo metu? Ne, tikrai nežinau. Nespėliosiu. Milijardas 310 milijonų. Mhm. Tris kartus išaugusi skola ir tris kartus išaugęs pelnas. Pagal valdybos sprendimą, kiekvienais metais 30% turi būti didinami dividendų įsimokėjimai. Rūta, čia normalu. Žemaitaitis ką pasakė, jis bus grąžinta į valstybinę. Ar žinote, kad šiandieną jau Estijoje tie, kurie privatizavo... Brangu labai geriau liepti jiems nustoti sunkti tos pelnus. Taip, nu, aš galima kitokių sprendimų paimti. Ar žinote, kad šiandieną Estijoje... Lūkesčių laišką reikia surašyti tokį, kur Maikštėnas turėtų apsiriboti. Bet aš tik tais, ką aš noriu pasakyti, kad... Rūta, Estijoje šiandieną asmenys yra nuteisti, kurie privatizavo Lietuvos Estijos geležinkelius, pamenat, aš jūsų laidoje sakiau, ir jau gavau galutinį decisioną, tą sprendimą, kad Estija šiandien išpirkinėja visus ir vėl sukuria atgal geležinkelį vadaro valstybė. Nu, tai čia yra tie dalykai, kur... Bet sakė populistas, esu... Ir Čilė išsaugojo, Čilės ekonomika iš tikrųjų rėmėsi viena pasilikta valstybinė įmonė, tai čia irgi, nu, tokie dalykai, tokie stebuklai pasirodo valstybė kartais sugeba išnaudoti tuos savo pelnus ir savo išteklius geriau negu privatininkas, kurios išveža į offshore'us. Dar vieną dalyką jūs man pasakyt. Man, pavyzdžiui, aš visai su kitų dalykų susėjau tą prezidento išsišokimą tokį. Aš susėjau su tuo, kad jūs mūsų laidoje, o jie dabar ypatingai pagal įvairius požymius stebi šitos jūsų pasisakymus. Ir jūs pavadinote, nu, asmeninį jo bičiulį, gerą bičiulį, kurį jisai nukabinėjo kryžiais. Ir tą, kuris yra už visų tų Igničių privatizavimo ir viso kito, Rolanda Valiūna, Alex Valiūno, investuotojų forumo ir dabar jau ir šitų pramoninkų konfederacijos visi pirmininką, jūs pavadinote jo veiklą, pavadinote Lietuvos vėžių ir sakėte, kad nu, dėl to ir einate į valdžią. Gal tai išgazdino prezidentą? Čia yra tie žmonės, kurie yra už jo realiai atvedimo į prezidentūrą, į politiką. Rūta, neformaliom pokalbiuose, neformaliuose dalykuose vis tiek, aš tikrai tenka bendrauti ir su vienais, su kitais asmenėmis, tai jeigu pirmadienį vieni takingiausių ir turtingiausių Lietuvos žmonių, na, kaip ten Masonų ložiai, buvo aptarinėjimas mano lankstinukas, buvo aptarinėjimas aš kaip asmuo, ir buvo pasiūlyta, pamėginkime pafinansuoti Žemaitaitį, pasiūlant jam grinų pinigų ir taip jį pakabinant. Dievuliau, nu čia žinote, aš mano babą sakydavo, prisiminę, bet, numirę, tai persti. Tai kaip jie vėlai atpažįsta reiškinius? Tai yra žmogus, kuris buvo tam mytę. Nu ir pirmadienį aš, kaip žinot, čia vadaviausi po tą regioną su Agne, kaip žinot, vakare mes turėjom labai ilgą tą, žinai, nu ir sako, žinai, sako, Remigijau, kaip tu kur čia sako Vilniuje, kaip tik. Sako, gal gali priliekti pasišnekės iš to, žinai. Aš klausau, sakau, hebra, jie tenais iš tikrųjų tokie idiotai yra, sakau, ar jie nu, nesupranta, kad jie tą pitbulį Žemaitaitį dar labiau erzina, tas dar labiau knisis, sakau, nes aš turiu galimybių knistis, nes, na, finansiškai iš nuo jų nepriklausomas, sakau, ar jie supranta, kad aš juos po vieną, sakau, ištrauksiu dienos šviesą. Po vieną. Ir jis man nusiminė apie Vulį, sako, bet čia gevulį, tai tu tik tais viršūnę paėmė, sako, po viso šito tai yra dargis. Taip. Sako, tai kai tu jį pajudinsi, sako, tai pirmoje, antroje vietoje, sako, tai jisai, sako, judės. Tu sako, nu, tai puikiai, žinai, nežinau, kiek ten Agnė sakė, va, turim iš kriminalinės informacijos, tai bus bandoma žolės man įdėti į mašiną. Tai va, laukiu kitą savaitę, ar įvyks tie provokaciniai dalykai. Aš vat galvoju, kad jūs ten šiek tiek dramatizuojat, bet tokios informacijos yra, nes jūs kalbat apie antrankius, kratas ir visą kitą. Rūta, nedramatizuoju, nes aš gaunu tą informaciją. Aš jūsų laidoju prieš 2-3 savaitės, Rūta, prieš 2-3 savaitės jūsų laidoju, aš pasakiau, kad prieš mane bus polimas, sistemiškas, suplanuotas žiniasklaidui. Sakiau, Rūta. Sakėt.
Valanda į valandą, laiką į laiką, minutį į minutį atliko. Viskas. Aš tarp kitų pasakysiu, kad va čia šitie metodai pamesti pinigų yra naudojami prieš OPTV, kada mes pradėjom rinkti tai kelionį milijardo į Taivanį. Tai mums viena kontorėlė staiga perveda 1500 ar 1200 už pudelio pardavimą. Tai mes juos gražinom, žinoma, nes nu tokie, nu va tokie primityvios tokios ar klaidos, aš jau atsiprašau, jeigu ten buvo klaida, bet tokia nesąmonė, bet nu, tokios provokacijėlės, nu žiūrėsim ar paims. Nes tokia suma, žinote, Janutinė, žinai, mažiau po 5 eurus čia prašinėjo, čia, žinai, 1200. Janutinė, žinot, seilės paplauks ir jinai jau čia tos, žinote, ir suvalgys. Nesuvalgys Janutinė. Janutinė, žinokit. Tik aš nesakau, kaip yra. Nu, tas procesas yra įdomus. Taip. Labai įdomus tas procesas, nu tai, bet žmogus mane įspėjo, sako, artimiausių metų pas tavęs turi atvažiuoti tokie ir tokie žmonės, kur aš juos tikrai labai gerai pažįstu, ir pasiūlė, sako, va, nu, gal tau reikia Remigijaus paramos, žinai, tai sakau, labai gerai, sakau, sėkmės jiems siūlant, žinai, jie daro viską, jie darys visas įmanomais būdais, įmanomom priemonėmis, kad tik kažką tai padaryt. Nu, bet na, tai natūralu, jau kompromituoti, tai čia, bet jau, jau finalas, jau finišo tiesioji, tai čia įdomu, ne, tai nu, iš žinot, principo, žinot, realiai dabar įspūdį padarytų, kad nors, aš nežinau, jūs turėtumėt ką nors suvalgyti. Ne, įspūdį žinot, kokį padarytų. Kaip vienas labai garsus Lietuvos muzikantas, žvaigždė savo vestų išvakarėse, vienam klube buvo užtiktas su vyru būsimo žmonos. Tai va ten tai jau buvo tada skandalas ir moteris, nu dabar sako, nu vis tiek reikia susituokti, ne, nu, taigi nebus taip, bet tas anto galvėje netrūko. Ir ta, kaip sakant, viskas nutrūko. Tai va čia tai būtų skandalas, Rūta. Čia kaip mes kažkada su Agne juokėme, sako, būtų tūsas, jeigu Žemaitaitis surastų, užtiktų gėjų klube. Va, sako, čia tai būtų jau skandalas, sako. O visa kita, nu tai yra provokacija, tai yra tekstai, tai natūralu, tas yra gerai. Aš tikrai labai, labai sveikinu šitą dalyką, kad jie tą daro, kad domisi mūsų komanda, kad domisi mūsų darbais ir drįsti taip pasakyti, kad jūsų sąraše nežinomi žmonės ir aš pradedu vardinti nuo merų, nuo vicemerų, nuo administracijos direktorių, nuo tarybos narių ir žinot, koks atsakymas, tai jie čia vietinės reikšmės kažkokie tai politikieriai. Logis, ką reiškia vietinės reikšmės, šiaip tai regionų politika yra viena pagrindinė. Šiaip tai, žinot, aš šitoje vietoje, kadangi man dar laukia dar vienas eteris, aš tau turiu, bet du dar klausimus trumpus turiu paklausti. Va čia kalbant apie kaip daromos karjeros, nu, mes šiandien va dabar iš karto kitam eteriu paskelbsime, kas yra tie du, žiniasklaida labai slepia tapatybės, sekretorė ir padėjėjas, kurie ištarabanyti, viena tai mergelė ta, tikrų, su geru CV tokiu, kažkodėl tai jinai sekretorė, kavą nešiojo, matyt, čia yra tas būdas padaryti karjerą. Šiais laikais jaunam žmogui, tu turi Landsbergiui 4 metus nešiot kavą. Tai iš principo, jie duva šitos žmonės, jisai staiga padaro diplomatais, kurie jie tiesiog aptarnavo fiziškai jį, fizinių kūną aptarnavo. I, va čia vat yra, bet jiems nekimba, ne, čia šitie yra teisingai darantis karjerą. O ką gali kipti, kaip jisai savo simpatiją Kaušpėdo krikšto dukra kiaulakyti į Ameriką gal įsiunčia, ne, nu tai vat ką čia gali būti, dėl to Kaušpėdo nuo ryto iki vakaro jis išėpęs, Ingridai dainuoja krokodilo dantys, ne. Landsbergis, nu, jisai ten tiesiog nu tai, Rūta, tai aš kadangi žinau iš vidaus šitus dalykus, nu natūralu. Tai, o plus žinant Landsbergio problematiką, viskas. Pavyzdžiui, kodėl niekas netlieka tyrimo apie nugalėtojų gatvėjį Landsbergio, Gabrieliaus Landsbergio tėvo brolio namą pastatytą labai įdomiom aplinkybėm. Kam jis yra išnomotas, vat, pavyzdžiui, kas nors bandė pasidomėti prieš 5-6 metus. Tai va, kokiai valstybei buvo jis išnomotas ambasadai, paskui, kodėl tos ambasados buvo apdovanotas jisai, nu tai va, tokias ruteliai. Čia yra gerų dalykų, dar nepapasakotų istorijų, yra...